Audrislovas. Algis, sveiki. Ačiū, kad jamėt. Karas tęsiasi. Jo, karas tęsiasi, viskas kaip yra primo po griausmingos praeitos savaitės. Ir man tiesiog susidarė įspūdis, jog ukrainiečiai patys nesitikėjo tokios sėkmės, nes jie neturėjo antros bangos rezervę puolimui. Ir kada jie staiga suvokė, kad jiems reikia užimti kažką daugiau negu tenai Kupianską ir Izimo jie galbūt net jau nelabai tikėjusi, jie matyt, taikinys buvo Kupianskas pagrindinis. Ja. Ir kas taigi jiems teko užimti viską iki pat sienos su Rusija ir dar tenai šiaurėje virš Charkivo, kur buvo gabalas, nu tai tiesiog kareiviai pasibaigė. Aš ten nustepšiu, jeigu ten iki šiol dar kur nors šliaužioja rusai, kadangi, na, tokia milžiniška plotė išgaudys visus. Ir tada ir rusai, nu, iš esmės gavo dabar kurį laiką atsikvėpti, kad šiaip jau nėra labai gerai, nes visi puikiai suprantam, kad kai yra toksai polimas, na, reikia naudotis progą, kadangi, kai vaizdu, kad ištisinės fronto linijos dabar už Oskilo upės pas rusus tikrai nėra. Tuo labiau, kad ukrainiečiai sėkmingai persikėlė keliose vietose į jau ir rytinį arba kairį Oskilo upės krantą, tai yra paėmė tą rytinę Kupiansko dalį, kur, nu, iš esmės, ten toksis smulkus priemestis. Bet rusai visžiniai sakydavo, kad oi, ne, mes dar jame sėdėme. Nu, dabar nebesėdė. Paėmė Bohorodičnę čia, jau prie Sivirsko Doneco, paėmė tą legendinę vietovę, tai net miesteliu nepavadinsi, Bilohirivką, kur, kur rusai turėjo katastrofą ties perkelą. Ir tokiu būdu jie jau užėmė kamputį Luhansko srities, kas vėlgi yra, nu, karinė prasme smulkmenė, bet politinė prasme rusam, žinai, face them up table, kai sakoma, kadangi na, jie jau buvo atraportavę Putinui, kad štai mes visą Luhanską sikariavom ir dabar vėl. Bet Limano taip ir neužteko. Limano neužteko, nes akivaizdžiai yra gerai įtvirtinimai rusų. Ir vėlgi, ukrainiečiai tiesiog pajėgumų neturi, aš taip suprantu. Taip, bet kitartus gerai, kad jie nepasidavė, tai žinai, momentumo isterija ir nepuolė toliau, reiškia, kažkas sustabdė, sustojo, hebra, pala, nes galima skaudžiai gaut po to. Tai visiškai teisingai, galiausiai. Nu, generolas Zaliužnas turi patirtį iš to, kai jisai pats darė su rusais kovo balandžio mėnesiais, tai yra mūšės dėl Kijevo. Taip. Kai rusai šoko, ir nežino, kur per pusę Ukrainos, nors galiausiai turėjo bėgti, kadangi nukapuoji tų logistikos kelius ir viskas. Yeah. Jeigu tu neturi ko įsitvirtinti, aišku, jiems ukrainiečiam būtų lengviau toj teritorijoje, kadangi vis tiek tenai, na, žmonės yra jiems draugiški, ten jokių partizaninių ir teritorinės gynybos būrių nebūtų. Na, bet vis tiek, žinai, na, kai sako, mano, protingas kariškis, jisai laiku sustojo. Nes tą reikia pritraukti už nugarus, reikia geriausiai sugrupuoti savo formuotės, nes aš taip įsivaizduoju, jog pas pačius ukrainiečius irgi gera košė įvyko po visų puolimų. Na, žinai, kada į priekyje važiuoja ne tankai, bet pikapai, o tankai vejasi paskui, nu tai... Aišku, tai galbūt yra labai modernus karas, žinai. Tai vat būtent, kad čia yra... Ne, tai čia, tarp kitko... Ir aukų santykių prasme, ukrainiečiai turi mažiau negu įprasta... Aš manau, kad ten, žinok, kad ten apskritai mažai aukų buvo, tam mūšyje. Ten buvo milžiniški iš rusų pusės karinės technikos nuostoliai. Nes va čia yra suvesta padaryta lentelė, paimta iš Orikso duomenys. Tai čia, žinok, šiaip jau yra, vai... Tiesiog... Jie sunaikino 21 tanką, paėmė 74, tai yra 95 tankus, rusai prarado 95 tankai, tai pilna tankų brigada, netgi be mechanizuotų pėstininkų, čia pagal seną, sovietinę, dar kada būdavo, arba tankų pulkas pagal sovietinį supratimą. Tai yra milžiniškas kiekas, realiai tokio kiekio vienu žugroptų tankų pakanka, kad ukrainiečiai galėtų dvi mechanizuotas brigadas aprūpinti tankų batalionais visaverčiais. Taip pat užgrobė 143 pėstininkų kovos mašinas, 16 buksiruojimo artilerijos pabūklų, 27 savaigis artilerijos pabūklus, 15 gradų ir kitų reaktyvinių sistemų, 22 vadovavimo ir štabinės mašinas.